Labas rytas, labas vakaras. Kas varyt pasidaryti kavos, išgerti kavos, a taip šiandien yra. Ta aš filmuoju šį epizodą, jums skaitosi vakar, yra Aurimo gimtadienis. Todėl reikia, žinote ką padaryti, sukurti gimtadienio klipą jam. Ta prasme, ne tai kad aš dabar kalbėčiau, ne, ta prasme, čia jau būtų per daug darbo dėl to, kad pažiūrėkite kaip aš atrodau. Pažiūrėkite mano balsą, pažiūrėkite apšvietimą į viską. Todėl tą dalyką nedarysime, bet galima praeiti pro visus failus, kuriuos tik turime. Ar visus epizodus, kurias esame filmavę su Aurimu ir sukelti, padaryti vieną tokį trumpą staigų vaizdo klipą. Tokia kaip yra planai, varom padaryti kavos, kurią klipą pradedam kurti, jei pavyks sukursime, tada varysime į paskaitas. Paskaita 10 valandą šiandien, medijų gamybos paskaita, todėl viskas kaip ir gerai. Tai va, kaip ir sukūrėjau, aš veikiam visą tą filmuką, tik tai beliko dar šiek tiek pataisyti, dar parinkti, ar ta muzika tinka ar netinka. Ir tada bus gerai, tada aš jums parodysiu, žinoma, tada jau įkelsiu į Facebooką jam. Nes, nu, tokią dalyką tikrai man nesunku daryti, ypač prisiminiau dar pat tiek daug nuostabių momentų, kuriuos abu tu patyrėm ir panašiai, ta prasme, tikrai daug viską esam kartu nuveikę ir panašiai, tikrai nuostabu, žinokite, ta prasme, žiūri tokius vaizdo klipus, žiūri tos savo vlogus, kuriuose mes abu taip durniavom, tai tiesiog tobulai, tokius va draugus reikia turėti visiems, su kuriais tiesiog atranda pilną prisiminimą, į kuriuos žiūri, taip, tobulai. Nam Aurimo gimtadienį video, darėme ką tik pavalgyti, grįžome iš medijų gamybos paskaitos, paskaita buvo tikrai žiauriai informatyvi, žiauriai įdomi, tai man patiko, ta prasme, jei mokytumės gynės visą laiką tokius dalykus būtų taip tobula, dėl to va, aš ir stoju tokius dalykus, kurie man patinka, bet kartais yra vis tiek tokių paskaitų, kurios nelabai yra prie širdies, bet nieko. Dabar valgome, susieksportinę video, įkeliame į Facebooką, Aurimui pasveikinti. O jei jūs norite patys pamatyti šitą klipą, tai jisai bus pas mane epizode įdėtas į pačią pabaigą, todėl peržiūrėkite visą ir tada galėsite pabaigoje pamatyti visą tą vadinamą klipuką. Bus tokie mažne prisiminimai dėl to, kad visą tą medžiagą buvo epizoduose. Paėmėm, pasidarėme galutinai anglų skaidrės, bet to jau galimės pristatinėti, aišku, reikės išmokti visą tą, ką ten prisirašiau, aš ten prisirašiau žiaurių daug, nes ta prasme, nu, informacija apie universitetus, todėl jei šiandien vakare dar pajėgsiu tą visą išmokstą, dar rytoj tikriausiai normaliai nuėsiu atsiskaitysiu tą visą pristatymą, nes skaidrės kaip ir pasirašiau, sutvarkiau, tai yra gerai. Va taip reikia išnaudoti tą laisvą laiką tarp paskaitų, todėl liks. Nebekalbant apie mokslus. Žinokite, taip galvo plyšta, aš nemoku net perteikti to jausmą, ta prasme. Man niekada taip nebuvo su žinokite su epizodais, kad aš taip stipriai susirgčiau, nesugebėčiau pasveikti per porą dienų. Man aišku, liko tik porą dienų čia, todėl ramu. Kokią naujieną dabar sužinojame, tai kad nebus rytoj anglų, rytoj tik vieną paskaitą matematiką, todėl labai aфиgenai. Medijų gamybos paskaita praėjo labai gerai, mes buvom pirmoji grupė, kuri pristatė savo idėjas. Taigi mūsų pirmoji idėja buvo tokia labai įdomi iš dalies. Būtų aišku gerai, kad būtų mano kolegos, kurie tikrai pristatytų visas idėjas normaliai, nes man vienam tris idėjas pristatyti bus sunku, bet taip trumpai apibūdinsiu, ką maždaug renkamės, ką darysime. Taigi pirma idėja yra su dviratininku. Jisai ta prasme išgyvena kelis momentus daug kartų. Tai yra tas vadinamas lūpas, kai porą kartų atsikartoja veiksmas, kai tu sakykim, pragyveni visą veiksmą, nueini miegoti, atsikeli ir vėl tas dalykas kartojasi. Pirma yra tokia idėja, antra idėja yra mano idėja, tokia kaip ir komedija. Ten žinai, kai tipo vienas praranda pinigus, draugelis kiti ateina jo prašo jo linksmintis, jie ten bando linksmintis, įvyksta daug įvairių tokių momentų, tokių juokingesnių ir panašiai. Ten galiais pasako draugams, kad ten pinigus neturi, bet jam ten tada kiti draugai, žinoma,
duoda jam tų pinigų, kad jie galėtų eiti kartu linksmintis, kad jis nebūtų palūžęs ir panašiai. Nu, žodžiu, tokia biškė tokia tikrai linksmesnė. Ir tada trečia tokia irgi buvo mistinė, ten belė kokia ten su kortom, ta prasme, ten tipo, kad vienoje atvertė nužudymas, kitoje tenai brolio ten nužudymas, kažkas tokio idėja irgi. Tai iš tų trijų idėjų labiausiai patiko visiems pirma, kiek pastebėjome, todėl žiūrėsime, kurią iš tikrųjų reikės filmuoti. Ta prasme, man taip keista, kai aš 3 dienas ten nusiskutęs, jūs neįsivaizduojate. Taip įdomi viskas, ajajai. Jo, atsigaunu, bet tiek, dar taip sargu, taip mane užkinasi. Kinėjimą atvarėme kropus platuvę, žiūrim megztinius, nes dabar pagrindę šitą dalyką man nereikia, nes taip viską turiu, kelnes turiu, batus turiu, maikius turiu, megztinį dabar. Šiaip galvoju apie šitą megztinį. Taip dar yra ir toks megztinis, blemis irgi žiauriai geras, ta prasme tokia, prasme tikrai patogu nešiuoti jį būtų, bet aš toks žmogus, kuris ateina į parduotuvę ir viską nori. Todėl aš dažniausiai išeinu nieko nenupirkęs dėl to, kad turiu tą savo kontrolę, kad geriau nieko nepirk, negu pradėti viską išlaidauti ir su pinigų išleidinėti. Šitas megztinis žiauriai geras, o šitas žiauriai geras, raudonas toks. Šitas irgi efigenas. Kainas tokias irgi dar padorės, bet kai pradėsiu aš viską pirkti, žinokit, bus blogai. Radau šitą emą ir viso, ir išėjimu iš šiandien, nes kitai bus blogai. Man žiūriu skirtumus, tai autoraiška, YouTube bent jau klipą tą patį paleidė visiškai žymiai geresnė negu pas mane šitam telefone 8. Ta prasme, atrodo lyg ir labai panašus parametrai, viskas labai panašu, bet daro savo. Nu įdomi. Tiesiog leidžiu laiką kropulė vadinamą, tiesiog žiūriu telefonus ir panašiai. Pakalbėjau su mama, pakalbėjau su mačiute, viskas kaip normaliai. Dabar sakau, sulošiu Game 6. Atspeldavimas, pažaidimas, tada eisime sadyti čia epizodą, ar lygiai viskas nesprogramavimo, viską kaip šiandien pasidarėme, tikrai produktyviai viską nuveikėme, tai yra labai labai nuostabu. O šiaip, vakar buvo toks tikrai epizodas, kurį man reikėjo pagalvoti ir kelti ir ką dėti ir panašiai, bet vis dėlto įdėjau viską, ką reikėjo dėti, tikrai buvo geras atsiliepimas, ta prasme, žmonės tikrai mane puikiai suprato, tai yra labai nuostabu, ta prasme, tikrai daug merginų puikiai atrašė tai, ką aš norėjau perteikti, ir tai yra labai nuostabu, kad žmonės mane supranta ir tai tik tai rodo, kad aš galiu sakyti, ką tik noriu, mane suprasti ir mes kartu galėsime tikrai daug visko diskutuoti, dėl tai yra labai nuostabu. Ačiū jums be galo už tai, nesusidarykite jokio įvaizdžio, ką tik prisijungėte, labai prašau, o jūs susidarėte, nu tai tebūnė. Iki. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Vakar, kai įsikalbėjau, automatiškai šiandien yra žymiai geriau. Šis mėgstinis man irgi visai dar patinka, toks visai neblogas. Tai va, iki. Reikia prašyti Aurimui, parašiau Aurimui, sakau varom, pasmėjusiu dviračiui, sako dubliam, sako varom, nors jis įpėt dviračiui, bet sako varom. Gotta like this. Get my good side by the way that the light hits. Yeah, don't bother me. Me camera shot, no, not probably. Hit 'em with the blue steel and the late tea. Great, pretty soon you're gonna see, babe. Be looking good, you can put it on any filter. And pick the wrong one and I ain't gonna kill ya. But keep taking them shots and I might have to steal ya. Back to the crib while we go and get familiar. We're getting pretty good at taking shots. Some while I'm looking, some while I'm not. But I'm game to go and make it hot. If you finna pop it, then I'm not afraid to stop while you're taking some. But though she knows why she's keeping her eyes on me, I keep a love profession. She's taking photos on the camera phone. She's taking photos on the camera.
she looking like, oh my. Quick draw and she put it through lo-fi. Or have faith, but don't test me. Wait it out and I might show you the best, babe. Take a pick, make it pick. Do it big, but you better go and make it quick. Nook closure, socks in a snapback. Man, I done more than 7 seconds on a Snapchat. Damn, oh, I am ready for the moment. Go and get the cam. Show me that you want it. Show me that you can. Turn the little boy to a... Так, посыгрыши. Нет? Нет? Бля, хочу ли смотреть, там бассейн, а там курира. А чувань, не держи шляй, да? I'm home, ready to do whatever you do. Let's get it while you take. Kaurekas, pašok dar kartą. Pašokau.